Jeigu mes taip jau labai griežtai žiūrim apibrėžimą, ir būtent psichologinė manipulacija, nes manipulacijos yra ir reklamo, ir masėms manipulacijoms, jo manipulacijų yra daug, aplink, jeigu susiauriniam ir psichologiniai manipulacijai, visgi turi daug neigiamą prasme. Būtent dėl to, kad laimi manipuliatorius, ar pralaimi manipuliatorius. Bet jeigu mes tuos pačius užslėpto poveikio mechanizmus pritaikom, kur laimi ir vienas, ir kitas, tada jau kaip ir ištirpsta apibrėžimo ta esmė, kad vienas laimi, kitas pralaimi. Ir tada mes galim sakyti teigiamą manipulaciją. Ir aš galiu teigiamą prieikyti ir sakyti, klausyk, Andriau, rytoj susirinkimas ir viešininkas sako, kad Andriaus rezultatai labai geriai ir jie laukia, žinok, jis tave laukia tokią informaciją, kuri tavo pradžiugins. Ruošiasi kažką pranešti ir aš pasakau, kad kažkas gera bus. Ir tada, aišku, žmogus bus, nu kaip, jo emocinė būsena bus pakilėta, jo, ir kaip tik jo lojalumas organizacijai padidės. Nors, aišku, tai yra manipuliacija, nes aš nepasakau, kas bus, bet aš duodu aiškiai supras, kad pasekmės yra ne kažkokas neigiamas ir nebus nerimas, ja? O kaip tik, kad pasekmės bus teikiamas, kad laukia kažkoks malonus surprizas, gal premija, gal paaukštinimas, bet nepasakiau, nors galbūt žinau. O tokiu atveju tai manipuliacija tarnauja kaip teigiamai, nes kaip tik pakelia motivaciją. Ir jeigu tai pagalvojas, organizacijos ten misija, vizija, vertybės, ten irgi labai daug tokių manipuliacinių elementų ir mes visi irgi naudojam, kartais irgi paprašom, Andriau, būk geras, gal tu man gali kavos padaryti. O tas žodis jau būk geras, iš esmės jau yra manipuliacija, ja? Nes ką, jeigu jis nedarys kavos, nebus jis geras, ja? Bet mes taip esame įpratę ir taip kaip labai nekalte ir mes net nereaguojam, kad čia būtų kažkas žalinga, nes tikrai Andrius nenukentės, jeigu jis man atneš kavos, o kitą kartą aš jam atnešu, kai jis pasakys, Jūri, būk geras, atneštų man kavos.